Viking Loto nacionalinėje krepšinio lygoje po praėjusio sezono įvyko savotiški mainai, kuriuose dvi finalo ketverto komandos apsikeitė treneriais. Lygos čempionas Rytis Vaišvila po 2 metų darbo Marijampolėje paliko Sūduvą Mantingą ir išvyko į Telšius, o bronzos medalį atsiėmęs Povilas Šakinis po 1,5 metų darbo Žemaitijos sostinėje pasuko į Marijampolę. Gal tie sentimentai buvo, sakykime, tokie iki rungtynių, analizuojant, gal šiek tiek ruošiantis, gal tie sentimentai buvo tokie, bet rungtynių metu sentimentų nelieka, nes jie vis tiek, sakykime, šiuo metu dabar yra priešininkai ir man prieš juos reikia kovoti, aš dabar esu, sakykime, Sūduvos Mantingos treneris, tai, sakykime, gal prieš tai buvo daugiau tų sentimentų, dabar per varžybas tai tikrai ne. Geras jausmas, praleidau čia puikius 2 metus, puikia organizacija, puikus kolektyvas, tikrai labai tik tai geri prisiminimai. Įsibėgėjus sezonoje abu treneriai praėjusią savaitę pirmą kartą stojo į kovą su savo buvusiomis ekipomis, o Marijampolėje vykusi lygos lyderių mačą laimėjo šeimininkai 87-78. Pirmą pusę pradėjom labai gerai, susikaupę, turėjom planą, kurį tikrai vykdėm, kuris tikrai, kaip sakant, veikė. Tiek mes parodėm charakterį gale rungtynių ir iškovojom tą pergalę. Sunkia, bet manau pelnytą pergalę. Per daug pasileidom juos į priekį ir paskui prieš tokią komandą sunku atlošti. Bet vyrai šaunuoliai atrado savį jėgų, sugrįžom į varžybas. Mums aišku pritrūko blogai, kad į Ignas įsibaudavo. Razučio nebuvo aikšteliai, nebuvo kas suvaldo komandos, aišku, Stašio traumoto pritrūko. Jie sumetė 2-3 taškus per rankas, mes porą kartų suklydom, tai čia tas ir gaunasi. Čia keli taškeliai, kelios klaidos tokiose varžybose ir lemia galutinį rezultatą. Rezultatyviausiai nugalėtojų komandoje žaidė po traumos ir rikiuotę grįžęs Tomas Galeckas, kuris ne tik pelnė 19 taškų, bet ir atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Tikrai buvau užsivedęs, norėjau jau grįžti tą aikštelę kuo greičiau, nes nuo to suolo, žinot, vis tiek žaidžiam krepšinį, kad jį žaistume, o ne sėdėtų. Matosi, kad jisai su patirtim tikrai didelė. Gal nesitikėjau, kad jisai taip gerai išeis po tų, sakykim, kiek čia beveik 2 savaičių praleistų, bet išėjo, susikaupęs tikrai visai gerai ir suvadovavo ir pats, sakykim, polime sužaidė neblogai. Manau, išpildėm didžiąją dalį trenerio nurodymų, visa komanda tiesiog buvo užsivedusi, norėjo šios pergalės, gal šiek tiek buksavome antroj pusėj, galbūt ta persvara ir lėmė, šiek tiek gal atsipalaidavom, šiek tiek nepadirbom gynyboj, klaidelės kažkokios, Telšiai gera komanda, jie mūsų tas klaidas kaip ir išpildė ir prisivėjo kitų 2 taškų. Kovoja tarpusavyje treneriai išvydo ir daug matytų veidų. Telšių komandoje iš praėjusio sezono žaidžia 7 krepšininkai, o Sūduvos Mantingos gretose liko 6 žaidėjai. Treneris jų keitėsi, jų žaidimo braižas kažkiek nežymiai, bet vis tiek pasikeitė. Aišku, žaidėjų pagrindas išliko, gal kažkiek palengvino, bet vis tiek reikėjo darbo įdėti nemažai. Abu naujus puslapius savo karjeroje atvėrė specialistai ir šį sezoną pradėjo sėkmingai. Po 13 sužaistų rungtynių Telšiai pralaimėjo tik 2 kartus ir užima 1. poziciją, o 3 nesėkmes patyrusi Sūduva Mantinga rikiuojasi 4.